Vieną dieną saulė, kitą dieną lietutis. Fiksuoja čia viskas. Nu bet... Taip jau yra. Vis tiek dabar lėksiu į akvariumą. Tada per tą laiką biškį pagerės oras. Nu iš ten tolumoti atrodo, kad kažkas ateina geresnį. Tai gal čia ir praslinks tas cepelinas. Ryte tik tais... Šalia palapinės pravažiavo žoliapjovė ir viskas. Be trūkdžių iki 9 išmiegojau. Vakar kažkaip daug energijos buvo. Nežinau, ar kad kilometrų tik šiam 8, ar kad privalgiau. Tai realiai vos ne iki 3 nakties. Na, aišku, vlogą susimontavo viską. Tai... Blogas sumantuvo, trečią nuo miegoti, 9 atsikėliau. Vis tiek 6 valandos miego, tai neblogai. Nu, nėra kokių banginių išmestų į krantą. Sakė, Zelandijai pasitaiko. Įdomu būtų pamatyti. Gerai, kol dar čia stipriau neįsilijo, reikia greičiau valyti į akvariumą. O paskui įsikepsim pusryčius. O, kažkas su... Dėdukų style palapinė. Na, jis senai jau tokią mačiau. Jo, kolektyvas. Čia kur vakar rodžiau, kad gal neliksiu čia nakvoti. Nu, šiaip ta prasme nebuvo čia kur labai ir nusimesti. Vis tiek pritaikyta mašinom. Nu, nebent čia nais šalia. Šalia. Staliuko. Bet va, matau, MSR'as irgi guli. Dviračio nematau, tai gal baig pekerį su kuprinyte. Sunku pasakyti. Čia biški daugiau liaudės, nu nes artimesnė vieta prie miesto. O, klasik. Jo, stėjauvai parašyta su markeriu. Gal ir man reikėtų. Stėjauvai ir dar indonezietiškai Saya Moju Sandiri, ką reiškia Leave in private. Palikite mane ramybei, privačiai. Šitas sakinys labai gerai suveikdavo Indonezijoje, tai jo, buvo mano metų top. Saya Moju Sandiri. Nu ir tada kažkaip jie nueidavo nuo palapinės, kurioje iš nuogas miegodavo, nes lauke būdavo tiesiog 27 laipsniai naktį. Jo. Tokių bairių nėra. Nu ką, nusipirko bilietus. Einam žiūrėti akvariumą. O, megalodono. Nasrai. Šiam 6 dantis, man atrodo, turi. Kosmosas. Į tokį pakliūtum. Ir šnai, o rankos nėra. Ir tavęs viso nėra. Aišku, pradžiu truputį apie istoriją, na, kadangi kaip ir Indonezija, taip ir Zelandija gyvenant Fire Ring, dar kitaip vadinama ugnies žiedo žemė, kur susikerta skirtingos tektoninės plokštės, tai šiuo atveju Zelandija susikerta su Australijos ir Ramiojo vandenyno plokštėmis, ir kur yra plokščių susikirtimas, ten faktas ir susiformuoja ugnikalniai. Dabar čia matau, ką rašo. Šiauriniai saloje aktyvus ugnikalniai. Tai tas pagrindinis White Island, kuris yra aktyviausias apskritai visos Zelandijos ugnikalnis, tai jį plaukti net nebeleidžia, bet mes po kelionės su Paulium praskrisim su lėktuvėliu virš jo. Tai tas bus po kelionės, hebra laukit. Dabar aš čia taip apminiu ir esu štai va čia. Ir kai nusileisiu į apačią ir paskui vėl grįšiu, aš kopsiu į Taranakio ugnikalnį, jo. Tai čionai smeigsiu antrąją vėliavėlę. Turiu 3, o trečioji keliaus į šiauriausią tašką. Tai va, tai jie turi ugnikalnių, aišku, ne tiek daug, kiek Indonezija. Nes ten tai iš viso 10-100 vos neskaičiuojama. Bet Zelandija taip įsidėjusi, kad irgi tikrai turi tų ugnikalnių. Ir jo. Visos vietovės, kurios yra ant Fire Ringo, man yra įdomios.
Amazonės užlietas miškas. Tai čia, kaip suprantu, Amazonės dar truputį gyvybės yra. Oi, plotkė didumo. Išrūkytų senelis. Nu. Ten dar didesni. Nu. Bomba. Paku vadinasi. Nu, sakyk, Pauliau, galima mes tokių pagauti. Nes vis tiek mes lieksim pažvejoti po kelionės. I love to eat fruits and nuts. Ten girdėjau, dinozaurų yra. Oh, nice. Šitas ir juda. Triassic, Jurassic, Cretaceous. Geras. Ir tada didysis išnykimas. Šiaip jo, kas man buvo įdomu, ar Zelandijai buvo dinozaurų, nu, to prasme, tame laikotarpyje, tai šitas buvo, tipo, kaip čia jis rašo, jisai panašus į T-rexą, bet mėsėdis, taip toksai va gyveno, ir paskui gyveno va štai visi šitie padarai, ir vandens, ir sausumos, tai buvo dinozauro, tokiu, kaip čia labai jau rašo, lizards, driežai. Bet, nu jo, per Jurassic Parką nelabai išgyventum ir toj pačioj Zelandijoje. Turbūt būtum kažkieno suėstas. Ir va čia nais radiniai. Čia yra replika, bet moteris rado netaip ir senai iš tiesų. 980-ieji, tai netaip ir senai. Tik tais originalas kažkur kitur, o čia replika padaryta. O, vyksta valymas, maitinimas. Driežiuko. Driežų šiaip Ameriką atsižiūrėjau. Čia dar nemačiau gyvybės tokios. Panašu į tikrą ekosistemą. Vanduo drumzlinas. Kivi paukštukas. Jie tamsoje realiai tik tais taip tokie aktyvus būna. Ir šviesoje nelabai jų pamatysi. Tai nelabai per kamerą matysi iš tiesų, bet aš manau, kad man dar pavyks jų pamatyti gyvai. Ne zoologas sode ar dar kažkur, bet laukiniai gamtoj. Bet dar, tai čia toks subabank, bet jo. Kadangi neturi sparnų, negali skristi, tai turi truputį priešų, nes negali pabėgti. Todėl jų visas aktyvumas būna naktį. O, unguriukas. Jo, Zelandijai daug ungurių. Tikiuosi, pagausim. Viskas, turas baigtas. Šiaip fainai, kad kažkoks supermassive, didelis muziejus būtų, akvariumas, tai nėra. Aišku, vieniems žuvytėms ten vežliukams geresnės sąlygos, kiti tokie atrodo pasispaudę ten. Jo, šiaip visai nieko. Kiek aš jau sumokėjau už tą apie
10-12 eurų biletukas. Nu va. Nu ką, žiūrim kaip čia per tą lietų. Bet čia nieko nesigaus, aš galvoju dabar. Prilijo. Jo, prilijo. Mano blėkoj išsikept mėsytė. Nebent toliau ten pavažiavus gal būtų. Nors čia kaip ir po stogu, bet va, viskas kaps ir bėga. Kitą privažiavau. Na čia kaip ir neprilyta, bet ant tiek priskrūdinta blevočki. Aš neturiu tiek servetėlių išvalyti viską, čia jau reikia ir šepečio. Nu žodžiu, kažkaip čia na, jis netaip švaru. Bandau dar pavažiuoti. O, čia super. Čia super. Švalyta, gražu, švaru. Gerai. Press and hold 6 seconds. Super. Kiaulytė kepa. Paskui šitą panaudosim kaip lėkštę. Bet čia su marinavus, tai čia iš viso. Atrodo, iškepo mėsytė. Iškep. Kėlės baigės. Pavyko aš su vandeniu. Good. Super. Nu, skonis neblogas. Gal marinato net ir nereikėtų man. Aš kaip pratęs be visokio prieskonio. Tai. Bet skanu. Good. Važiuoju tie keliu savo. Ir žiūriu. Bunkeriukas. Nu, galvoju, tikrai reikia sustoti. Plius dar stendas yra, tai galvoju, pasidomėsiu, kas čia vyksta. Tai visgi Zelandija buvo įsitraukusi į karą. Ir kaip prašo, net 140 tūkstančių personalo buvo tarnavo čionais. Ir jie Zelandiją palaikė, kadangi Anglija, kuri kovojo stipri prieš nacius, prieš vokiečius. Tai zelandiečiai, kadangi buvo šalia Japonijos, jie palei pakrantį įsitvirtino visai nemažai ir pasistatė tokių bunkerių. Daugumą jų jau užpilti, palaidoti, kai kurie sugriauti, kadangi buvo tvirtai padaryti iš betonkės ir gelžbetonio, tai buvo kiek rašoma sudėtinga juos, kai kuriuos sunaikinti, kai kurie buvo tiesiog užpilti, palaidoti. Dabar tik tais čia aplinkų žiukšlynas. Ir jo, viduj būdavo mašinganas, kaip jie rašo, ir kitos artilerijos. Kai kurie būdavo tiesiog kaip saugyklos. Ir čia kaip rašo, vokiečių laivas povandeninis kempirmais ar kelintais. Šovė torpedą į Dniepro
pala, kur tie metai? Jo, 43-aisis į Dniepro portą šovė torpedą, bet nepataikė. Tai žodžiu, buvo tokių šiokių incidentų ir jie iš tiesų tikėjosi, kad gali būti invazija iš Japonijos. Tai iš tiesų pakrantį galima rasti tokių įtvirtinimų. Šituos pravažiavau, dabar čia va. Protecting our border. Žodžiu, pakrantį jie čia nais įsidėstė. Kaip rašo, bent 3 japonų laivai po vandeniniai buvo Zelandijos vandenyse. Vienu iš jų zelandiečiai apšaudė. Tai tokių incidentų buvo. Tai įdomu, prie tokių vietelių staptelt. Nedaug jų, bet vat, pasitaiko kelyje. Čia va kitas matau. Biški didesnis. Bet jo, realiai čia jiems visa pakrantė, visas vandenynas kaip ant delno. Aišku, jie neturi priedangos jokios, nei kalno kažkokio, nei ką. Bet iš kitos pusės jie daug irgi mato. Tai jau iš tolo gali šaudyti. Galima gali reikti. Ne, čia labai taip sulyginta. Kad nuo šitos viršūnės turėtų atsiverti gražus vaizdas. Ne, čia šiaip vynogių regionas, vyninės ir aplink labai daug laukų. Pasižiūrėsim, kaip čia tas kalniukas. Kadangi šiandien debesuota, o realis tikrai ne kažką, tai klausimas, kiek matysis aplink nuo tos viršūnės. Dar nėra kažkas žiauraus. Atrodo, tas kalnelis. O. Temata peak alcohol ban. On every day at any time. Tai va, už alkoholį 10 000 eurų bauda. Griežtai. Čia tualetai matau. Keito parkas kažkoks, taip prašo. Ir iki viršūnės liko 2,2 km. Ir sukilimas 200 metrų. Tai 100 metrų kilometrų. Neblogai. Peak House. Viršūnės namas. Aš dar ne viršūnė. Dar iki viršūnės kilometras. Ok. Kylam. Dar kol kas be pompos. Easy. Dar viena aikštelė. Netikra. Nu, dar iki viršūnės kilas. Ką jūs veikite? Važiuokite į viršų. Čia dviratininkas į viršų norėdėjo. Gal pasivysiu. Nu, jau čia tokia Norvegijos vaizdai. Bet tos kalvelės tolumoje tai visiškai ne Norvegija. Čia jau autentiška Zelandija. Gražu. Nu ką, paskutiniai metrai. Padal kilom iki čia. Neviniojam čia su tą aikštelį. Varom dar.
čia varom. Top of the world. Wow. Geras. Jeigu kam įdomu, aš mėgau ten, kur tie debesys. Ten yra miestas. Tai čia atvažiavau, užkilau, tada nusileisiu nuo kalno ir vėl tęsiu kelionę. Ta kryptimė maždaug. Vis tiek vandenynas man iš kairės pusės bus. Nu, fainas hilas, bet net tikrai ne kažkas kosmoso. Nu, aišku, čia sukilimas buvo, bet Paulius čia gazdino, čia man mašina net, sako, pavargo kilti tą kalną. Tai aš jam paskambinsiu. Nu, aišku, prakaido tai yra, nieko nesakau. Nu, viskas, užkilau. Nu ir kaip sekasi? Nieko, normaliai. Ko tu čia gazdinai, kad ten su mašina vos čia užkilai? Tai jis specialiai erzinau tave, dėl. Tu gal su garvežiu važiavai? Tavęs negalima net paerzinti už šiais laikais. Jo, šiai vaizdelis žiauri geras. Nu, aišku, tie debesiukai viską. Bet jo, šiaip tai super. Ir nedaug žmonių. Vėja nėra, ne? Blemba, aš kaip buvau tenais, buvo žiaurus vėjas. Nu jo, šiaip pasisekė, vėja nėra, tai tuoj keliu droną ir žiūriu, kaip čia kas atrodo. Geras debesiukas slenka šonu. Nežinau, gal čia nepraeis. Bet čia neaišku, čia artėjo, neartėjo. Jau čia reikia užsibaiginėti man savo užkandukus ir leisti žemyn. Bet čia jau graži viršūnė. Fainai. Jiems tai bepiga, visi sulysi savo mašinas. O aš tai sustriukite. Viskas gerai, nusileidau nuo kalno, aišku, truputį lietu čia buvo, bet va, jau vėl saulutė. Čia staptelėjau taip trumpai kavinukiai. Priejo, nes ten kavinukiai ir, žodžiu, konditerija. Priejo kepėja, sako, gal nori duonos. Sakau, gerai, ačiū. Tai viso cielo batoną supakuotą davė kelioniai, sako, saugios kelionės. Geras. O kaip tik mano buvo jau supelyjus, tai va, dabar atsinaujinau. O genės turiu. Super. Varom į kelią.
Vakarėja. Va dabar dar, kai pasuksiu valandą, bus dar greičiau tas vakaras. Bet ne šalta, 18 laipsnių laikos, tai fain. Jo, šiandien daugiau tuo antru keliu, tai tokia pakrašty važiuoju, bet rytoj užšoksiu kitą keliuką. Biški smagesnis bus. Bet šiandien dar šitų pralėksiu. Dar 10 kilų daugiau mažiau ir iki miestelio dalėksiu, tai reikės kažkur aplinkui iškoti nakvynės. Į nedidelį miestelį atvažiavau, Vaipava. Ir čia jis mačiau, yra tiltas su upė. Gal kažkur prie upės pavyks apsistot. Pasižiūrėsim. Visai čia normaliai. Net ir muziejai turi. Geras. Nu, vaistinės, viską. Kafė. Gėrimai, alkoholiai. Visai normaliai. A, va šitos šiaip neblogos degalinės. BP. Bent jau taip vienoje mačiau, kad yra ir staliukai, ir pasikrovimas. Ir laidai netrasi su rozetėm, žodžiu, viskas skirta patogiai atsisėsti ir pasikrauti, panašiai kaip pas mus. Nes gal kuom skiriasi mūsų, sakykime, degalinių tinklai, kad pas mus tikrai labai gerai išvystyta. Čia tai viskas primityviau. Bet šita visai nebloga, tai dar pasižiūrėti. Gal šiandien situaciją atsisėsiu ir susimontuosiu vlogą. Super, čia nais viskas yra, staliukas, ofkutės, netgi keturios rozetės, tai čia rytoj reikės man atvažiuoti. Dabar šonam prie upės. Gail, kad šitų degalinių nėra labai toks platus tinklas, bet jo, reikės dažniau pasieškoti šito, nes žiauri patogu. Viską gauni pavalgyti ir viskas viename. Nu, reik žiūrėti šitą pusę ar aną pusę. Lyst. O, raminantis gamtos garsai. Ai, kažkaip ne kažką po tuo tiltu ten. Nelabai, jau geriau čia nuės šalia kelio. Dviračių takas, tai čia iš viso tušė. O už porą salnų tas eismas irgi aprims. Tai va, čia nais nusimėsiu palapinę, kur mano šalmas. Bus pusė velnė. Tikrai jau mėgojas ir blogesnėse vietose. O prie upės, kiek pasižiūrėjau, tai iš jūsų ten priimo nei iš vienos, nei iš kitos pusės nėra. Viskas irgi aptverta. Bet, ai, čia ieškoti, man tiesiog laiko biškį gaila, nes jau pusė 8. O jo, jau. Kitą savaitę jau taip atrodys pusė 7. Bet tuo pačiu ir anksčiau dienos prasidės, tai kaip ir anksčiau galėsiu eiti miegoti ir anksčiau keltis. Iš tiesų bus Indonezijos laikas. Jo. 6 švinta, 6 temsta. Tai visiškai Indonezijos laikas. 83,17. Good. Tai prie pato miestelio ir esu Vaipava. Vaipava. Tai va rytoj tą BP degalinį užsuksiu. Ir toliau šausiu žemyn. Tai va čia nemažai buvo kelio antru. Bet paskui užšoksiu tokį labiau vietinį keliuką. Rytoj biškį dar antru pavažiuosiu ir viskas. Paskui taip. Reiks užsidėti spidometrą krauti. Šiaip kasdieną kraunu. Kiekvieną vakarą uždedu, nes dviejų dienų net laiko išsikraudinėja. Jo, ką reiks užkas kažką vakarienį lengvesnio. O gal ir, ne, gal ir nesunkesnio. Kažką turiu. Turiu šokoladinio pieno, žodžiu. Good. Pavalgysim. Jo, šiandien visai produktyvi dienelė. Realiai ką.
akvariume pabuvau, kepsnį įsikepiau, į kalną užmyniau ir dar nuvažiavau 8 plus kilometrų. Good. 24 kelionės diena užbaigta. Jo, tuo ir mėnesis. Ant dviratuko. Greitai. Tai žodžiu, ačiū, kad buvot. Einu perskelsiu medžiagą iš kameros į kompiuterį ir viskas. Šiandien turbūt tiek. Sutiksime rytoj. Iki.